Dievo tautą. Tai esi viešpačiui, tavo Dievui, pašvęsta tauta. 5 Mozės, pakartota įstatymą, 7 skyrius, 6 eilutė. Viešpats tavo Dievas, tave išrinko, kad būtum jam ypatinga tauta, virš visų tautų, esančių žemėje. Viešpats jūs pamilo ir pasirinko ne dėl to, kad buvote gausesnė tauta už kitas tautas, bet jūsų tauta mažesnė už kitas tautas, bet dėl to, kad Viešpats jūs pamilo ir kad ištesėtų jūsų tėvams duotą priesaiką. Jis išvedė jūs galingą ranką iš faraono, Egipto karalius Vergijos. Žinau, kad Viešpats tavo Dievas yra ištikimas, kuris laikosi sandoros ir yra gailestingas jį mylintiems bei jo įsakymus vykdintiems per tūkstančius kartų. Kai skaičiau šias eilutes, supratau, tai simbolizuoja Kristaus bažnyčią, Dievo tautą. Dievas neužmiršo savo sandorį su Izraeliu. Jis myli šią tautą, bet dabar į jo tautą įeina ir Kristus bendruomenė. Ir jai priklauso šie apraiškimai. Ne mes pasirinkome Kristų, bet jis mūsų išrinko. Mes kartais galvojame, kad jo pasirinkimas nebuvo išmintingas. Ir kartais tai iš tiesų atrodo teisingai, bet Dievas pasirinko pagrindas yra meilė, o ne išskaičiavimas, nauda ir protingumas, bet dėl savo meilės. Jis mūsų išrinko. Todėl mes esame tauta, kurioje ilsisi jo akis, jau tauta, kuri nešioja jo vardą krikščionis. Jis išvedė mus iš vergijos namų, iš pasaulietiško Egipto, išlaisvino mus iš blogo įtakos, godumo, valdžios, priklausomybių ir nuodėmės, ligos ir mirties. Jis išlaisvino mus iš velnio grandinių, išvedė iš tamsos ir beviltiškumo. Jis nugalėjo faraono priešą, su juo mes esame saugus. Jis niekada neužmiršta savo žmonių ištikimybės. Jis visada prisimena Abraomą ir Dovydą ir visus ištikimuosius. Todėl jis laimina šalį ir jų palikuonis ir yra ištikimas. Ir mūsų palikuonis laimami dėl mūsų protėvių, kurie tikėjo Jėzumi ir mes esame laiminimi. Dievas niekada neužmiršta jų maldų. Būk ir tu palaiminimo savo vaikams, anūkams, proanūkams ir visiems savo palikuoniams. Išsaugok viešpačio ištikimybę. Viešpatie, tavo palaiminimas yra toks išmatuojamai didelis, beribis, nepriklausomas nuo kitų kaltės ir neįveikimo. Koks ištikimas tu mums esi, kaip tu mus myli. Taip, viešpatie, mes norime būti tau ištikimi ir eiti tavo keliais. Mes norime būti palaiminimo savo šaliai ir savo palikuoniams. Ateik viešpatie ir pildyk mus. Amen.